Filmą pristato saugos tarnyba Argus. Inovatyvūs kompleksiniai apsaugos sprendimai. Jo vardas – Didjė Travolta. Jo svajonė – šokti disko, kaip Džonas Travolta. Tam reikės sunkių repeticijų ir gerų draugų. Trys disko karaliai viesulų įsiverš į šokių konkursą ir visiems nuneš stogus. Prisipažinkite, juk žiūrinti juos, kojos kilnojasi pačios. Spalvinga ir ritminga muzikinė komedija Disko. Penktadienį vakare, be 15:09.